Sveikinimai su pergalė, 3 pratesimai. Kaip su nuovargiu, beveik 50 minučių žaidėjai. Iš tikro sunkios varžybos, bet to ir tikėjomės, vis dėlto sostinės derbis, su sostinė visada tokie intensyvūs mačai, aišku, 3 pratesimų žais niekas nesitikėjo, dar ypač su tokia mūsų siauresnė rotacija, bet su nuovargiu kaip ir susitvarkėm, manau tikrai visus 3 pratesimus atrodėm gan šviežiai ir pagaliau 3 pratesimę nulaužėm priešininkus, tai manau su nuovargiu tikrai problemų nebuvo. Švesit ilgai ir stipriai. Na taip, turbūt nesimato, vis dėlto bronza, paskutiniai metai reikia šitą uždaryti su trenksmu.